Ar žinote, kodėl mes valgome obuolių pyragą? Žinau, Basanavičiaus tėviškė pasaka, kad obuolių pyragą labai mėgo mūsų šalies patriarchas. O mes mokomės jo vardo mokykloje. Vis dėlto, valgykloje galėtų būti vietoj žuvies, kotletų ir burokėlių vien tik obuolių pyragai. Na, aš girdėjau, kad lapkritį labai jau tinka valgyti pyragus, nes mes turime progą, o žinote kokią? Gal šiemet buvo geras rudens derlius? Gal prie žiemą turim pasistiprinti? Aš žinau, lapkričio 23 dieną Jono Basanavičiaus gimtadienis. O kiek Basanavičiui būtų buvę metų? Turbūt milijonas. Žinote, kad ne tik Basanavičius švenčia savo jubiliejų, o dar kikas? Kas? Mūsų progimnazija. Kaip galvojate, kiek į metų? Tikrai daugiau nei man. Na, manau, ne tiek jau ir daug, nes mokykla tai labai nauja išvariai atrodo. Mes ne viską žinome, bet yra žmonių, kurie gali šiuos klausimus atsakyti. Norite išgirsti? Taip! Pasiklausykime. Šios mokyklos istorija. Ir džiugu, kad esu tos istorijos dalis. Pati atėjau 1975 metais mokytis į šitą mokyklą, 8 klasę. Ir šita mokykla dar kvepėjo dažais. Su klasėse stovėjo nauji suolai. Buvo labai smagu ir gražu. Ir yra toks atsiminimas, kad buvo kviečiami mokiniai rugpjūčio mėnesį į talką. Ir mes rankomės visokiais vežimėliais iš senosios mokyklos pernešinėjom visus daiktus į šitą naująją mokyklą. Gyvenimas taip pasisuko, baigus šią mokyklą, mokykloje nedirbau, bet 90 metais kelias vėl kelelis mane atvedė čia. Ir jau 32 metais dirbu šioje mokykloje pradinių klasių mokytoja. Šitoj mokykloje dirbu nuo 87 metų. Taip kad praėjo visus etapus, tai buvo vidurinė mokykla, ištisai vardą gavom tik tai nepriklausomybės metais. Aš puikiai prisimenu 96-uosius ir būtent tais metais buvo pasiūlyta mokyklos bendruomeniai pasirinkti vieną iš siūlomų vardų. Ir pasiūlymai buvo 4, tai yra mums būti arba Naujamiesčio mokykla, arba Oskaro Milašiaus, arba Vėtrungės, arba Jono Basanavičiaus. Na ir teko labai daug diskutuoti ir su mokiniais, pasverti visų pavadinimų vertes, pakalbėti apie asmenybės. Ir daug ir mokytojai tarpusavyje diskutavo. Na ir įvykus balsavimui ryškia balsų persvara nugalėjo būtent daktaro Jono Basanavičiaus vardas. Iš tikrųjų mokyklų daug pretendavo į tą vardą, bet mums tiesiog pasisekė, kad mes jį užsitarnavom ir gavom. Mums kaip istorijos mokytojams, kadangi dirbom kelios, tada buvo labai didelis džiaugsmas, nes puikiai žinojome patriarcho darbus 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje. Tai yra tokie iškilūs darbai, kaip pirmo lietuviško laikraščio išleidimas Aušros, Didysis Vilniaus Seimas, Lietuvių konferencija Vilniuje, darbas Lietuvos taryboje, atkuriant Lietuvos valstybę. Tai būtent gyvenome tokiu ypatingu laiku, kai patys ką tik buvom išgyvenę tautinio atgimimo bangą, tai yra 20 amžiaus pabaigoje, nuo 1988 metų. Taigi tas kelias įvykiai buvo labai arti mūsų ir iš tikrųjų sąjūdžio mitingai, kovo 11-oji, sausio 13-oji buvo labai labai arti ir mes tiesiog, manau, kad pasirinkome tą vardą būtent įtakoti tų įvykių ir prisimindami, kas vyko būtent prieš 100 metų. Galima sakyti, kad mokiausi ir dirbau vidurinėje 27-oje, Jono Basanavičiaus pagrindinėje, vidurinėje, pagrindinėje ir dar progimnazijoje. Vadinasi, perėjau visus tuos etapus. Dirbti Jono Basanavičiaus progimnazijoje man yra garbė ir malonumas. Tad norėčiau kiekvienam Jono Basanavičiaus progimnazijos bendruomenės nariui
palinkėti ugdyti jaunąją kartą taip, kad kiekvienas žodis būtų išgirstas ir įsisąmonintas. Ir būti ta kelrodė žvaigždė vaikams taip, kaip jie buvo ir pats Jonas Basanavičius. Mes pagalvotume, ką reiškia dirbti šitoje mokykloje ar būti. Bet kokiu atveju mokykla be mokinių ir mokytojų nebūtų mokykla. Kažkur skaičiau, kad mes mokame skaityti, rašyti, skaičiuoti, bet svarbiau, kad norėtume tai daryti. Ir mokykla yra va ta buveinė įstaiga, kurioje norėtųsi mokyti. Man tiek metų patinka eiti dirbti šią mokyklą. Savo mokyklos bendruomeniai linkiu spinduliuoti energiją ir skleisti idėjas, kurių įgyvendinimui reikia daug atkaklaus darbo ir drąsos. Norėčiau pasveikinti visus mokytojus, mokinius ir bendruomenės narius su šiais ypatingais jubiliejiniais metais ir norėčiau padėkoti už kasdieninę šypsenas ir už tai, kad visi kartu kuriame įdomią, gražią bendruomenę, kurioje smagu mokytis ir augti. Aš labai džiaugiuosi, kad net keletas autobusų su mūsų mokyklos mokiniais kiekvienais metais aplanko Jono Basanavičiaus gimtinę Ožkabalius. Linkiu visiems aplankyti tą kraštą ir iš ten parsivežti Suvalkijos lygumų ramybę ir ąžuolų giraitės tvirtybę ir išmintį. Jono Basanavičiaus mokykloms linkiu daug smagių susibūrimų. O aš Jono Basanavičiaus mokykloms linkiu daug kūrybiškumo. Manau, kad Jono Basanavičiaus vardo mokykloje dirbti ir mokytis, tai reiškia Basanavičiaus vardą minėti ne tik vasario 16 dienos proga ir ne tik per jo gimtadienį. Mokytis ir dirbti patriarcho vardo mokykloje, tai reiškia puoselėti Basanavičiaus vertybės, tokias kaip meilė tėvyniai, patriotiškumas, pilietiškumas, bendruomeniškumas ir šiomis vertybėmis grįsti mūsų požiūrius ir mūsų elgesį.
meilė tėvynėje. Tai reiškia, kad mūsų tokia nedidelė tauta turi labai vertinti ir labai branginti didžiulę nepriklausomybės dovaną, kurią mums padovanojo Basanavičius prieš 100 metų. Branginti ir vertinti tai reiškia šią dovaną išlaikyti ir palikti visom ateities kartom, tai yra mūsų vaikų vaikams. Pilietiškumas ir patriotiškumas tai reiškia, kad prisiimti, savanoriškai prisiimti tam tikrus įsipareigojimus ir tam tikras atsakomybės. Tai reiškia, kad tam tikros atsakomybės turėtų būti kasdienės. Na, tokios pavyzdžiui, tai atsakinga lietuvių kalbos vartojimą mes puoselėjame ne tik kalbėdami, bet ir rašydami. Atsakomybė laikantis taisyklių įvairiausių susitarimų ir atsakomybė padedant kitiems. Na, o pilietiškumas ir patriotiškumas dar pasireiškia iniciatyvomis, kurios yra papildomos prie kasdienių darbų. Tai pavyzdžiui, parašyti gražų žodį, prasmingą tekstą, mokyklos Basanavičiaus žiniom, arba sukurti laidą, įdainuoti dainą mokyklos Basanavičiaus FM, arba tiesiog savanoriškai, geranoriškai prisidėti prie vairių iniciatyvų, kurias mokykla inicijuoja už mokyklos ribų, bendradarbiaudama su įvairiomis kitomis mokyklomis arba organizacijomis. Palinkėčiau didžiuotis mūsų mokykla. Ne kartą man teko girdėti mūsų vaikų tėvelių arba senelių tokius žodžius, kad oi, prisimenu, kaip aš mokiausi šitoj mokykloj ir kokiu geru žodžiu visą gyvenimą linkiu, visą gyvenimą miniu savo mokyklą. Taigi norėčiau, kad mūsų mokiniai visus šitus metus praleistų taip atsakingai ir taip geranoriškai mūsų mokykloje, kad visą gyvenimą didžiuotųsi ir gerų žodžių minėtų. Oho, kiek mes visko daug sužinojame. Tikrai, aš net nenutojau, kokia garbė mokytis šitoje mokykloje. Labai smagu klausytis visų gražių žodžių, bet gal jau galima gauti į pyragą, nes mano pirvelis labai stipriai gulgė. Mano irgi. Tikrai, kokia šventė gi be vaišių. Tai gražių ir sėkmingų jubiliejinių metų.